kartą susiginčijo Saulė ir piktas šiaurės vėjas, kuris iš jų stipresnis. Ilgai jie du ginčijosi ir pagaliau nutarė išmėginti jėgas, pasigalinėdami su keleiviu, kuris kaip tik jojo plačiu vieškeliu. Pažiūrėk, pasakė vėjas. Kai aš papūsiu, akimirksniu nuplėšiu nuo jo apsiaustą, pasakė ir pradėjo kiek įmanydamas pūsti. Bet juo labiau vėjas šėlo, juo labiau keleivis suposi į apsiaustą. Jis barė orą ir jojo vis toliau. Vėjas piko, siuto, užgriuvo vargšą keleivį lietumi ir sniegu. Keleivis, keikdamas vėjį, apsivilko apsiaustą ir susijosi jį diržu. Tuomet vėjas įsitikino, kad neįstengs nuo jo apsiausto nuplėšti. Saulė, matydama savo priešininko negalę, nusišypsojo, pažvelgė pro debesis, sušildė, pradžiuvino žemę, o kartu ir vargšą labai sušalusi keleivį. Pajutę saulės spindulių kaitrumą, jis pradžiugo, padėkojo jai, pats nusivilko apsiaustą, suviniojo ir pririšo prie balno. Matai, pasakė gera širdė saulė piktam vėjui, švelnumu ir gerumu galima padaryti daugiau negu piktumu. Ryto spinduliai. Pakilo į dangų raudona saulelė ir ėmė siūsti visur savo auksinius spindulius, žadinti žemę. Pirmasis spindulys nuslydo ir palietė viturėlį. Pasipurtė viturėlis, purptelėjo iš lizdelio, užskrido aukštai ir ėmė gėdoti savo sidabrinę gesmelę. O kaip gera tyrame ryto ore, o kaip gera, kaip erdvu. Antrasis spindulėlis užkliūdė kiškelį, sukarpė ausimis kiškutis ir pradėjo linksmai šakinėti po rasotą pievą. Nubėgo prisiskinti sultingo žolės pusryčiams. Trečiasis spindulys pateko į vištydę. Gaidys suplasnojo sparnais ir užgėdojo. Kakareku! Vištos nuskrido nuo laktų, sukudakavo, ėmė kapstyti šiukšlyną, kirmėlių ieškoti. Ketvirtasis spindulys pateko į avilį. Išlindo bitelė iš vaškinio korio, atsitupė ant langelio, pasitaisė sparnelius ir zu, zu, zu patraukė rinkti medučio iš kvepiančių žiedų. Penktasis spindulys pateko į vaikų kambarį ant mažojo tinginėlio patalo. Ėmė spyginti spindulėlis tiesiai į akis. Bet miegaliukas apsivertė ant kito šono ir vėl užsnūdo. Bitutės žvalgyboje. Išaušo pavasaris. Saulė nuvarė nuo laukų sniegą. Iš pageltusios pernykštės žolės išlindo jaunučiai, šviesiai žali daigeliai. Medžiai sukrovė pumpurus ir išleido pirmuosius lapelius. Iš kieto žiemos miego pabudo ir bitutė. Savo pašiūrusiomis kojytėmis prasitrynė kelias, prikėlė drauges ir jos visos žvilgtelėjo pro langelį. Ar jau nutirpo sniegas ir ledas? Ar nurimo šaltas šiaurės vėjas? Mato bitutės, kad saulutė kaitriai šviečia, kad visur šilta, gražu. Išlindo jos iš avilio ir nuskrido prie obelaitės. Obelaitė, ar neturi ko vaišiams bitutėms? Mes ištisą žiemą badavome. Neatsakė joms obelaitė. Jūs atskridot per anksti. Mano žiedai dar pumpurėliuose. Prašykit vyšnios. Nuskrido bitutės prie vyšnios. Miela vyšnelė, ar neturi žiedelio alkanoms bitutėms?
Apsilankykite, mielosios, rytoj, atsakė joms višne. Šiandien dar nepražydo nei vienas mano žiedelis. O kai prasiskleis, mielai jūsų lauksiu. Priskrido bitutės prie tulpės, žvilgtelėjo jos margą galvutę, bet joje nebuvo nei kvapo, nei medaus. Liūdnos ir alkanos bitutės jau ketino skristi namo, bet pamatė po krumeliu kuklę, tamsiai mylina gėlytę. Tai buvo žibutė. Ji atvėrė bitutėms savo taurelę, pilną gardaus kvapo ir medaus. Prisivalgė, prisigėrė bitutės ir linksmutėlės parskrido namo. Du plūgai. Iš to paties gabalo geležies, toj pačioj dirbtuvei, buvo padaryti du plūgai. Vienas iš jų pateko į žemdirbio rankas ir tuoj ėmė darbuotis, o kitas ilgai, ilgai ir be naudos išgulėjo užmestas krautuvei pas pirklį. Kartą po kiek laiko abu plūgai vėl susitiko. Plūgas, kurį buvo nusipirkęs valstietis, blizgėjo kaip sidabras ir buvo net gražesnis negu vos palikęs dirbtuvę. O plūgas, pragulėjęs nieko neveikdamas krautuvėje, pajuodo, apsitraukė rudimis. Pasakyk, meldžiamasis, nuo ko tu taip blizgi? Paklausė surūdėlis plūgas savo seną pažįstamą. Nuo darbo, melasis, nuo darbo, atsakė tas. O tu surūdėjai ir pasidarėjai prastesnis, kaip buvai, tik dėl to, kad visą laiką pragulėjai ant šono, nieko neveikdamas. Bitė ir musės. Vėlyva rudenį pasitaikė puiki dienelė, kokiu ir pavasarį retą. Švininiai debesis įsisklaidė, vėjas aprimo, saulė išsišvietė ir žvelgė taip meiliai, tarytum atsisveikindama su apvytusiais augalais. Šviesos ir šilumos išviliotos iš avilio, pūkuotos bitutės, linksmai dusgendamos skraidino žolelės ant žolelės. Ne medų rinko, jo jau niekur nebuvo, o taip sau, norėdamos pasilinksminti ir sparnelius ištiesti. Na ir ko jūs kvailės dabar džiaugitės, tarė musė, kuri tupėjo čia pat ant žolės nuliūdusi ir nukabinosi nosį. Argi jūs nežinote, kad saulelė įsišvietė tik minutėliai, tikriausiai dar šiandien atų švėjai, prapliups lietus, pasidarys šalta ir mes viso žūsime. Zvim, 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 o kam žūti? Atsakė museliai, linksmosios bitelės. Mes pasidžiaugsim, kol šviečia saulutė, o kai oras subjūrus, pasislėpsime šiltam savo avily, kur per vasarą prisinešim daug medaus. Apie vieną obelį. Miške augo laukinė obelis. Rudenį nuo jo šakų nukrito rūgštus obuoliai. Paukščiai obuolius sulėse, o kartu ir sulėse sėklas. Tik viena sėklelė į žemę įsirausė ir taip išliko sveika. Žiemą sėklelė išgulėjo po sniegu, o pavasarį, kai saulutė sušildė drėgną žemę, sėkla pradėjo dygti. Žemyn išleido šakneles, o į viršų išskleidė du daigelius. Ant daigelių pasirodė pirmieji lapeliai. Tarp lapelių išaugo stebelis su pumpurėliu, o iš pumpuro išsprogo kiti du žali lapeliai. Pumpuras po pumpuro, lapelis po lapelio, šaknelė po šaknelės ir po 5 metų ten, kur nukrito sėklelė, išaugo graži obelaitė. Kartą į mišką atėjo sodininkas su kastuvu. Pamatė obelaitę ir pasakė, koks puikus medelis, jis man pravers.
Kai sodininkas ėmė kasti obelaitę, ši sudrebėjo manydama, dabar man galas. Bet sodininkas atsargiai iškasė obelaitę, nesužalojo šaknelių, parsinešė ją į sodą ir pasodino į gerą žemę. Ėmė pūstis obelaitė sode. Turbūt aš retas medis, galvojo ji, jei mane iš miško į sodą parsinešė. Ir paniekinamai žvalgosi aplink į negražius stebelius, apraišytus kudurais. Ji nežinojo, kad pateko į mokyklą. Kitais metais sodininkas atėjo su kreivu peiliu ir ėmė obelaitę pjaustyti. Sudrebėjo obelaitę galvodama, dabar man jau tikrai galas. Sodininkas nupjovė visą žalią medžio viršūnę, paliko tik vieną stiebą ir tą patį viršūnėje perskėlė pusiau. Į plyšį įkišo jauną geros obels daigelį, užtepė žaizdą tepalu, aprišo skudurėlių, apibėdžiojo naują skiepą koliukais ir nuėjo. Sirginėjo obelaitė, bet ji buvo jauna ir atspari, greit sustiprėjo ir suaugo su svetima šakele. Geria šakelė stiprios obelaitės sultis ir greitai auga. Leidžia pumpurą po pumpuro, lapelį po lapelio, leidžia atžalas po atžalų, šakelę po šakelės. Ir po 3 metų apsipylė medis baltai rausvais, kvepiančiais žiedais. Nukrito baltai rausvi žiedlapiai ir jo vietoj atsirado žalios užuomazgos, o rudenį iš užuomazgų prinoko oboliai, bet jau ne rūkštus laukiniai, o dideli, rausvi, saldus, miltingi. Ir tokia puiki buvo toji obelaitė, kad aplinkiniai sodininkai ateidavo pasiimti jos skiepų. Gyvulių ginčas. Susiginčijo karvė, arklys ir šuo, kurį iš jų šeimininkas labiausiai myli. Žinoma mane, sako arklys, aš jam arklą ir akėčias tampau, malkas iš miško vežioju. Ir pats jis mane pasikinko, kai į miestą važiuoja. Visiškai prapultų be manęs. Mū, ne, šeimininkas mane labiausiai myli, sako karvė. Aš jo visą šeimą pienu girdau. Vau, ne, mane, urzgė šuo, aš jo turtą saugau. Nugirdo šeimininkas jų ginčą ir sako, liaukitės veltui ginčytis. Man jūs visi reikalingi. Ir kiekvienas iš jūsų savaip geras. Svetimas kiaušinis. Kartą senutė atsikėlė anksti rytą, nužiūrėjo vištidėje tamsią ramę vietelę, padėjo pintinę, kur minkštame šiene gulėjo 13 kiaušinių, ir ant jų ji patupdė perekšlę. Vos švito, ir senutė nepastebėjo, kad 13-asis kiaušinis buvo žalsvas ir mažesnis už kitus. Tupi višta kantriai, šildo kiaušinius, nulekia palesti grūdelių, atsigerti vandenėlio ir vėl tupi. Net nušiūro vargšelė. Ir kokia jį pasidarė pikta, šnypščia, kudakina, net gaidelio ar tai neprisileidžia. Nors šis ir labai norėjo pamatyti, kas darosi tame tamsime kampelyje. Patupėjo vištelė 3 savaitės ir iš kiaušinių vienas po kito ėmė kaltis viščiukai. Pramušas napelių lūkštą, iššoka, nusipurto ir pradeda bėgioti, kojitėmis žemę kapsnoti, kirmelaičių ieškoti. Vėliausiai išsirito viščiukas iš žalsvojo kiaušinio. Ir koks jis keistas, apvalus, pūkuotas, geltonas, trumputėmis kojytėmis, plačiu snapu. Keistas tas mano viščiukas,
galvoja višta. Ir lesa, ir vaikšto ne taip kaip mes. Snapelis platus, kojos kreivos, trumpos, eidamas krypuoja. Stebėjosi višta savo viščiuku. Bet šiaip ar taip, vis dėlto gi savas vaikas. Ir myli jį višta. Ir rūpinasi kaip visais. O jeigu pamato vanagą, tai pasišiaušus plunksnas ir plačiai išskėtus apvalius sparnus slepi po savim viščiukus, nežiūrėdama, kokios kurio kojos. Pradėjo vištelė vaikučius mokyti, kaip iš žemės kirmelaitį išsikapstyti, ir nusivedė visą šeimą į kūdros pakraštį. Ten kirmelaičių daugiau, ir žemė ten minkštesnė. Pamatė trumpakojus viščiukas vandenį ir šoko tiesiai į jį. Višta šaukia, sparnais plasnoja, į vandenį puola. Viščiukai taip pat nusigando, bėgioja, pypsi. O vienas gaidžiukas iš baimės iššoko ant akmens, ištiesė kaklą ir pirmą kartą savo gyvenime plonu balseliu užgėdojo. Kakariku, gelbėkite! Žmonės, mėlėji, brolis skęsta. Bet brolis nenuskendo, o linksmai ir lengvai plaukėjo vandenyje, lik patos gniužulėlis, irdamasis plačiomis, plėvėtomis kojytėmis. Į vištos riksmą išbėgo iš pirkios ir senutė. Pamatė, kas darosi, sušuko. Vajetau, kaip aš taip apsirikau, matyt per neapsižiūrėjimą. Po višta padėjau antės kiaušinį. O višta ir toliau veržėsi prie kūdros. Vos tą vargšę senutę atgynė. Žmogaus kūno organai. Kartą susivaidijo žmogaus kūno organai ir nutarė daugiau netarnauti vienas kitam. Kojos pasakė. Kodėl kaip tik mes turime nešioti visą kūną? Tegu jis pasidaro kitas kojas ir vaikšto, kiek jam patinka. Rankos irgi pasakė, ir mes nenorime kitiems dirbti, įsitaisykite kitas rankas ir tegu jums dirba. Burna burptelėjo. Būčiau kvaila. Jeigu nei iš šio, nei iš to kramtyčiau maistą skrandžiai, kad jis paskui virškintų, atsidrėbęs kaip koks ponas. Ne, paieškokit kitos burnos. Aš tau daugiau, netarnaitė. Akis irgi mane, kad labai keista, jog jos turi žiūrėti už visą kūną ir be paliovos budėti. Taip pasikalbėjo visi žmogaus kūno organai ir nutarė daugiau netarnauti vienas kitam. Na ir kas atsitiko? Kadangi kojos nenorėjo vaikščioti, rankos liovėsi dirbti, burna liovėsi valgyti, o akis užsimerkė, visas kūnas, nejudėdamas ir nemaitinamas, pradėjo silpti, nykti ir vos visai nenumirė. Visiems organams, iš kurių susideda kūnas, pasidarė sunku ir būtų buvę visai riesta, jeigu jie nebūtų supratę, kaip kvailai jie pasielgė. Ne, taip gyventi blogai, pagalvojo jie, susitaikė, ir ėmė vienas kitam kaip ir anksčiau dirbti. Ir visas kūnas pasitaisė, tapo sveikas, stiprus ir dar ilgai gyveno. Gvazdiko lysvelės. Trys vaikai išprašė iš motinos kiekvienas po nedidelę gvazdiko lysvelę. Ir nekantriai laukė, kada išsiskleis žiedai, nes gėlės jau buvo su pompurais. Tačiau mažiausiai jam iš visų brolių pritruko kantrybės laukti, kol pumpurai atsivers patys. Ir jis, atbėgęs ankstų rytą prie savo lysvelės, iš pradžių praplėtė vieną pumpurą. Gražus, margi žiedlapiai pasirodė iš po žalio valkalėlio. Berniukui tai patiko, ir jis vikriai ėmė atskleidinėti vieną pumpurą po kito. Pagaliau sužydėjo visa jo lysvė. Pažiūrėkite, pažiūrėkite! Šaukė jis broliams, šokinėdamas iš džiaugsmo apie savo lysvelę ir plodamas rankomis. Pažiūrėkite,
mano gvazdikai jau žydė, o jūsų lysvelėse tik tai lapai ir žali pumpurai. Tačiau berniuko džiaugsmas buvo trumpas. Saulė pakilo aukščiau ir margi žiedeliai išskleisti per prievartą ir pirmą laiko liūdnai palinko žemyn, o apie vidudienį pajuodo ir visai nuvyto. Ankstyvas berniuko džiaugsmas pavirto širdgelą ir jis graudžiai verkė, stovėdamas prie savo nuvytusių gėlių, pagaliau supratęs, kad ši bėda įvyko dėl jo nekantrumo. Išmok palūkėti. Gyveno savo brolis ir sesytė, gaidelis ir vištytė. Nubėgo gaidelis į sodą ir ėmė lesti žalutėlius ir bentus, o vištytė jam ir sako: neliesk, pėte, palūkėk, kol serbentai prisirps. Gaidelis nepaklausė, lesė ir lesė, prisilėsė taip, kad vos į namus prasikapstė. Oi, oi, šaukė gaidelis. Vargia, vargia, skauda pilvą seselę, oi, kaip skauda. Pagirdė vištelę gaidelį mėto arbata, uždėjo garstyčių, praėjo skausmas. Pasveiko gaidelis ir išbėgo į lauką. Lakstė, strikstėjo, sukaito, suprakaitavo ir pripuolė prie upelio. Atsigers mat šalto vandens, o vištytė jam ir šaukė. Negerk, pėtė, palauk, kol pravėsi. Nepaklausė gaidelis, atsigėrė šalto vandens ir tuoj suimė į karštis. Vos vištytė namo jį parvedė. Nubėgo vištytė daktaro, išrašė daktaras pėtė į karčių vaistų ir ilgai prasivartė šis lovoje. Žiemai artėjant, gaidelis pasveiko. Žiūri, upelis ledų užsiklojo. Užsimanė gaidelis pačiožinėti, o vištytė jam ir sako: oi, palūkėk, pėtė, tegul upė visai užšala. Dabar ledas dar labai plonas, prigersi. Bet nepaklausė gaidelis sesers, nučiožė per ledą. Ledas įlūžo, gaidelis šmukštį vandenį. Tiek jį ir te matė. Gervė ir garnys. Gyveno kartą raiste gervė ir garnys. Pasistatė jie du paraistėje po pirkelę ir gyveno. Bet štai nusibodo garniui vienam gyventi ir su manį jis vesti. Eisiu, galvoja, pasipiršiu gerviai. Nuėjo, tap, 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 7 varstus, per raistą žygiavo. Atėjo ir sako: gerve, tiek už manęs, gyvensim drauge. Negarni, už tavęs aš netekėsiu. Tavo apsiaustas trumputis, kojos ilgos, menkai tu skraidai. Neturėsi ko manęs maitinti, keliauk savo ilgą kojį. Grįžo garnys namo nieko nepešęs, o gervė paskui apsigalvojo: ką aš čia gyvenu viena, geriau jau tekėsiu už garnio. Ateina gervė pas garnį ir sako: garny, vesk mane. O garnys dabar supykęs: ne, gervė, tavęs nevesiu, reikėjo tekėti kaip prašiau, o dabar keliauk savo. Gervė pravirko iš gėdos ir nuėjo namo. Bet štai garnys apsigalvojo ir tarė: ak, be reikalo nevedžiau už tos gervės. Liūdna gi vis tik tais vienam gyventi. Einu, atsiprašysiu ir vesiu. Ateina garnys pas gervę ir sako: gervė, sumaniau visgi vesti tave, tekėk už manęs.
O gervė dabar supykusi. Ir sako, eik savo ilgą koją, netekėsiu už tavęs. Garnys nuėjo namo, bet dabar gervė apsigalvojo. Ach, kodėl aš atsisakiau, verčiau tekėsiu už garnio. Ateina jie pirštis, o dabar garnys nenori vesti. Taip jie likščioliai ir vaikščioja vienas pas kitą. Peršasi, bet niekaip nesusituokia. Vilkas ir šuo. Riebus ir sotus kiemo šuo, nutrukęs nuo virvės, išbėgo iš miesto pasilakstyti. Čia pat miškelyje jis pamatė vilką, bet tokį liesą perkarusi, tik oda ir kaulai. Sotus šuo nužvelgė jį daugiau su gailėšiu negu piktumu. Taip gerai sutiktas, vilkas leidosi su šuniu į kalbą. Ir ėmė jam skūsti savo prastų gyvenimo. Pagailo šuniui vilko ir sako jam. Vau, eime gyventi pas mus. Mano šeimininkas geras, užmenka tarnystę, duos tau šiltą būdą ir gerai ėsti. Apsidžiaugė vargšas vilkas tokiu kvietimu ir nusekė paskui šunį į miestą. Bet pakeliui apsižiūrėjo, kad jo bendrakeleiviai aplink kaklą nutrintas kailis. O čia kas tau? Paklausė vilkas. Kodėl ant kaklo nėra plaukų? Vau, ai, šiaip, niekai. Nenorom atsakė šuo. Bet vis dėlto, neatstojo vilkas. Vau, niekai, surzgė šuo. Tai nuo virvės. Su ja pririša mane nakčiai, kad nepabėgčiau. Tai tave virve pririša? Kartais. Na matai, nu taip reikia. O ne, mano mielasis, pasakė vilkas, sustodamas ties miesto vartais. Pririštam man nereikalinga nei tavo šilta būda, nei tavo sotus maistas, nei geras tavo šeimininkas. Lik sveikas. Ir nudumė vilkas atgal į mišką. Kaip šauksi, taip atsilieps. Susidraugavo kartą lapė su gerve ir kviečia ją pas save į svečius. Ateik, kumutė, ateik, brangioji, jau kad pavaišinsiu tave. Atėjo gerve, kai buvo kviesta, o lapė išvirė mano tyrelės, įkrėtė į lėkštę ir vaišina gerve. Valgyk, kumutė, valgyk, balandėlė, pati viriau. Gervė kapt snapu į lėkštę, barbeno, niekaip negali su savo ilgu snapu paimti gurklį. O lapė savo tik šveičia tyrelę, taip visą pati ir sutašė. Suėdusi tyrę, lapė ir sako, atleisk, kumutė. Daugiau neturiu ko tavęs pavaišinti. Ačiū, kuma, už tai sako gervė. Rytoj ateik pas mane. Kitą dieną ateina lapė pas gervę, o gervė, išvirusi sriubos, supilusi į aukštą, siaurakaklį asoti, pastačiusi ant stalo ir vaišina. Valgyk, kumutę, valgyk, meloji. Prisipažinsiu, kad neturiu tavęs ko daugiau pavaišinti. Sukaliojasi lapė aplink asoti ir iš šitos pusės, ir iš anos, ir palaižo, ir pauosto. Vis tiek nieko nepasiekė. O ilgakoja gervė, ilgu savo snapu, tik kabina sriubą iš asočio, tik kabina, taip visą vieną ir iškabino. Na atleisk, kumutė, daugiau neturiu tavęs ko pavaišinti. Išėjo lapė namo nieko nepešosi. Suprato lapė, kad kaip šauksi, taip ir atsilieps. Du draugai. Per girę ėjo du draugai. Ir staiga juos užpuolė didžiulis lokys. Vienas šoko bėgti, įlipo į medį ir pasislėpė. O kitas liko ant kelio.
nebebuvo jam ką daryti. Jis griuvo žemėn ir apsimetė negyvas. Lokys priropojo ir ėmė uostyti. Šis netalsuoti nustojo. Lokys apuostė veidą, pamanė, kad jis gal iš tikro nebegyvas, ir nuėjo sau. Kai Lokio jau nebebuvo, pirmasis įsidrasnės išlipo iš medžio, priejo prie draugo ir juokėsi. Na, sako, ką tau Lokys į ausį šnipždėjo? Draugas pažvelgė jį nuo žemės ir tarė. Ogi sakė, kad draugą bėdoje pažinsi. Tėvas ir sūnus. Tėvas vis sakydavo sūnums, kad gyventų santarvėje, bet šie neklausė. Kartą jis liepė atnešti šluotą ir sako, perlauškite. Nors ir kaip jie stengiasi, nieko nepadarė, neperlaužė. Tada tėvas išrišo šluotą ir liepė laužyti rykšteles po vieną. Kai laužė skirium, lengvai visas rykšteles sulaužė. Tėvas ir sako, taip ir jūs, jei santarviai gyvensit, tai niekas jūsų neįveiks. O jei vaidysitės ir kiekvienas tik ties savimi žiūrėsit, jūs kiekvienas lengvai apgalės. Mokytas sūnus. Sūnus parvažiavo iš miesto pas tėvą į kaimą. Tėvas ir sako, dabar šienapjūtė, im grėblį ir eime padėsi man. O sūnui nesinorėjo darbo dirbti, jis ir sako, aš mokslus ėjau ir visus prasčioko kalbos žodžius pamiršau. Kas yra tas grėblys? Tik jis ėjo per kiemą ir užminė grėblį. Grėblys jam tik tvoks tik aktą. Tada jis iš karto atsiminė, kas yra grėblys. Stvėrėsi už kaktos ir sako, koks kvailys numetė grėblį ne vietoje. Pelės. Blogas gyvenimas prasidėjo pelėms dėl katino. Nebuvo tos dienos, kad jis nesuėstų po dvi ar tris. Kartą pelė susirinko ir ėmė tartis, kaip jums gelbėtis nuo katino. Tarėsi, bet nieko negalėjo sugalvoti. Staiga viena maža pelytė įsišoko ir sako, aš jums pasakysiu, kaip nuo katino gelbėtis, juk mes dėl to žuvome, kad negirdime, kai jis ateina prie mūsų. Reikia pririšti katinui po kaklų skambaliuką, kad tasai tilindžiuotų. Tada kas kartą, kai katinas bus netoli mūsų, mes išgirsime ir pabėgsime. Tai būtų gerai, tarė sena pelė. Tik reikia, kad kas nors pririštų katinui tą skambaliuką. Tavo sumanimas yra geras, tik štai imk ir pririšt skambaliuką katinui po kaklu, o mes tau už tai ačiū pasakysim. Voverė ir vilkas. Voverė šokinėjo nuo šakos ant šakos ir netyčia nukrito tiesiai ant miegančio vilko. Vilkas pašoko, pagriebė ją ir norėjo suėsti. Voverė ėmė prašyti, paleisk mane. Vilkas tarė, gerai, aš paleisiu tave, tik tu man pasakyk, kodėl jūs voverės tokios linksmas? Man visada liūdna, o kai jūs žiūri, jūs ten aukštai vis žaidžiate ir žaidžiate. Voverė atsakė, pirmą paleisk mane, aš įsiropšiu į medį ir iš ten tau pasakysiu, nes aš bijau tavęs. Vilkas paleido, o voverė įsirapdžino į medį ir iš viršaus pasakė, tau liūdna todėl, kad tu esi piktas, piktumas griaužia tau širdį, o mes linksmos, todėl, kad esam geros. Ir niekam pikto nedarom. Kauliukas. Nupirko motina slyvų ir norėjo po pietų duoti vaikams. Jos gulėjo lėkštėje. Vane,
niekuomet nebuvo valgęs slyvų ir vis uostė jas, o jos labai jam patiko. Labai norėjosi suvalgyti. Jis vis vaikštinėjo aplink slyvas. Kai nieko svetainėje nebuvo, jis neištvėrė, čiupo vieną slyvą ir suvalgė. Prieš pietus motina suskaičiavo slyvas ir mato, vienos trūksta. Ji pasakė apie tai tėvui. Pietų metu tėvas ir sako: o ką, vaikai, ar nesuvalgėt kuris nors vienos slyvos? Visi atsakė: ne. Vanė paraudo kaip vėžys ir taip pat pasakė: ne, aš nevalgiau. Tada tėvas tarė: kad kažkuris iš jūsų suvalgėt slyvą, tai negerai, bet tai dar nieko. Nelaimė, kad slyvose yra kauliukai, ir jeigu kas nemoka jų valgyti ir nuryja kauliuką, tai po dienos gali numirti. Štai ko aš bijau. Vanė išbliško ir tarė: ne, kauliuką aš išmečiau pro langą. Visi ėmė juoktis, o Vanė susigėdo ir pravirko. Oška ir asilas. Žmogus laikė ošką ir asilą. Oška, pavydėdama, kad asilas gerai šeriamas, šitaip jam pradėjo kalbėti: be, na ir vargsti be galo. Čia girna suki, čia sunkenybės nešioji. Toks gyvenimas kančia. Ji patarė asilui apsimesti sergančiam nuomariu, pulti kokią duobę ir pasilsėti. Paklausė asilas, bet krisdamas smarkiai susitrenkė. Šeimininkas pasikvietė gydytoją ir maldavo pagalbos. Gydytojas pasakė, kad asilui reikia duoti ožkos plaučių ir tada jis pasveiksės. Paskerdė ožką, pagydė asilą. Taigi, kas kitam duobę kasa, pats jie įkrinta. Piemuo ir laukinės ožkos. Piemuo, kartą išginę savo ožkas į ganyklą, pastebėjo, jog tarp jų įsimaišė ir laukinių ožkų. Atėjus vakarui, visas suvarė į olą. Kita diena kilo smarki audra ir piemuo, negalėdamas ginti ožkų į laukus, šėrė jas uoloje. Savosiom pametė po saujelę sauso žolės, kad tik alkį nuvarytų. O priklydėlėms gausiai privertė žolės, norėdamas jas prisijaukinti. Praėjus audrai, piemenėlis vėl visas ožkas išgynė, bet laukinukės, atsidūrusios kalnuose, leidosi bėgti. Piemuo ėmė kaltinti jas nedėkingumu, kad gerai šeriamos, o jį vis tiek palieka. Šitokius žodžius išgirdusios, jos atsigrėžė ir pasakė: kaip tik dėl to ir bėgam nuo tavęs, jeigu mus tik vakar prie bandos priklydusias, tu šėrei geriau už savasias, tai visiškai aišku, kad vėliau kitos priklydėlės mus nustums ir mes negausime žolės. Ši pasakėčia rodo, kad negalima ieškoti draugystės tų žmonių, kurie mums, naujiems draugams, geriau daro negu seniems. Aišku, kad po kurio laiko jie pamils kitus ir juos labiau vertins nei mus. Lapė ir medkirtys. Lapė, bėgdama nuo medžiotojų, pamatė medkirtį ir paprašė jo, kad šis ją paslėptų. Medkirtys patarė žvireliui bėgti jo trobą ir ten pasislėpti. Netrukus atėjo medžiotojai ir paklausė medkirtį, atkartais šis nematė pro šalį skuodžiančios lapės. Šis žodžiais tvirtino, kad nematęs, bet ranka ištiesęs rodė, kur laputė pasislėpusi. Medžiotojai nepaisė, ką medkirtys rodė, patikėjo, ką jis sakė. O laputė, pamačiusi, kad jos priešai jau išėjo, išlindo iš trobelės ir nežodžio netarosi,
dulino tolin. Kada medkirtys ėmė priekaištauti, kad už išgelbėjimą jam nei žodeliu nepadėkojusi, Laputė atsakė: Nuoširdžiai tau būčiau padėkojusi, jei tavo rankų darbai ir tavo elgesys būtų atitikę žodžius. Pasakėčia tinka tiem žmonėms, kurie žodžiais skelbia taurumą, o savo darbais daro piktą. Žmogus ir liūtas. Kartą keliavo žmogus ir liūtas. Ir vienas, ir kitas pūtėsi ir gyrėsi. Pagaliau prie kelio jie išvydo statulą, kur buvo pavaizduotas vyras smaugęs liūtą. Žmogus, parodęs ją liūtui, tarė: Matai, mes galingesni už jūs. Į tą liūtas nusišypsojęs atsakė: Jei tik liūtai mokėtų kalti statulas, daug žmonių matytum liūtų naguose. Daugelis žmonių gyrėsi esą narsus ir ištingi, bet patirtis nuplėšė jiems tą kaukę. Vyras ir žmona. Vyras, kurio žmona visiems namiškiams buvo nepaprastai rusti, panorėjo sužinoti, ar ji ir savo tėvo tarnams tokia pati. Todėl suradęs gerą dingstį, pasiuntė ją pas tėvą. Kada po keleto dienų ji sugrįžo, vyras paklausė, kaip ją priėmė namiškiai. Piemenis kersom žiūrėjo, atsakė moteriškė, o vyras jai tarė: Jeigu tu, žmonelė, buvai atkari tiems, kurie su aušra išgena bandas, o vėlai pargena, tai ką daryti tiems, kurie su tavim turi praleisti visą dieną? Labai dažnai iš mažų dalykų galima spręsti apie didelius, iš matomų apie nematomus. Jaučiai ir ašis. Jaučiai sunkiai traukė ratus. Ratų ašis girgždėjo, aimanavo, cypė. Pagaliau jaučiai neiškentė atsisuko, tai pasakė: Bičiulė, mes visą sunkumą tempiame, o tu čia įmanuoji. Taip ir kai kurie žmonės, kai kiti sunkiai triūsia, apsimeta, nusikamavę, prislėgti ir pavargę. Moteris ir višta. Viena našlė laikė vištą, kuri kasdieną jai padėdavo po vieną kiaušinį. Sykį moteriškė pagalvojo, kad jeigu ji vištai pabers daugiau miežių, tai toji pradės dėti po du kiaušinius. Taip ji ir padarė. Bet višta nusipenėjusi, negalėjo dėti net ir po vieną kiaušinį. Taigi žmonės, iš godumo vis daugiau trokšdami, praranda dažnai ir tai, ką turi. Medžiotojas ir medkirtys. Vienas medžiotojas sekė liūtą pėdomis. Sutikęs medkirtį paklausė, ar kartais nėra tas matęs liūto pėdo, ar nežino, kur jis lindi. Į tai medkirtys atsakė: Aš tau ir patį liūtą parodysiu, jeigu nori. Išbalęs iš baimės, nenulaikydamas danties ant danties, medžiotojas tarė: Aš ieškau tik pėdo, ne paties liūto. Taigi, pasakėčia, šis sako apie tai, kad kai kurie žmonės yra drąsūs tik žodžiais, o ne darbais. Vėžys ir jo motina. Nevaikščiok atbulas, tarė vežienė savo sūnui, ir netrink šonų išlapius akmenis. O šis atsakė: Mamutė, tu gėsi mano mokytoja, ženk tiesiai, o aš tave stebėdamas taip pat žengsiu. Kas mėgsta sudrausti žmonės, tas pats turi gyventi ir vaikščioti tiesiai, o tik paskui kitus mokyti.